Vonios kambaryje rytinėmis procedūromis prasideda daugeliu iš mūsų diena, o vakare baigėsi. Norisi, kad vonios kambarys būtų jaukus ir patogus, o supanti aplinka suteiktų komforto jausmą. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį renkantis vonios kambario baldus? Baldus įsigyti salone ar užsisakyti pas baldžių? Šis klausimas klientam kyla dažniausiai dėl to, kad jie galvoja, kad gamintis pas baldžių baldą yra pigiau, negu pirkti jau pagamintą. Iš principo yra 4 kainų lygiai. Tai yra pirmas, yra baldai iš plokštės, medžio drožlių plokštės. Tai yra pigiausia, populiariausia medžiaga. Antras kainų lygis tai yra MDF plokštė, medžio dulkių plokštė. Jinai yra dažoma iš visų pusių. Tai yra patvaresnis žymiai, atsparesnis drėgmiai. Gali būti įvairių spalvų šitie baldai. Trečias lygis yra baldai plokštiniai, laminuoti medžio lukštų. Tai yra netikras medis, negrynas medis, bet atrodo kaip medis ir prideda klientam jaukumo vonios kambariuose. Ketvirtas kainų lygis tai yra medžio masyvo baldai. Šios baldus reikėtų rinktis pagamintus gero meistro, nes jie mėgsta vaikščiot, medis juda, taip kad reikėtų atkreipdėmėsi į kokybę. Iš tikrųjų yra taip, kad kiekvieną lygį lyginant su pagaminta baldžiaus ir pagaminta gamykloje, kaina iš principo bus ta pati. Ar gaminti pas baldžių, ar pirkti jau pagamintą baldą. Aišku, jeigu klientui reikia kažkokios tai nestandartinio matmens, nestandartinio dydžio, plataus baldo, tai tada reikėtų rinktis gamintus pas baldžių, nes tiesiog nėra tokių daiktų pagaminta kiekvienam klientui pagal poreikius. Pliusas to, kad pagamintus baldas, kodėl jį reikėtų rinktis? Dėl to, kad pagamintus baldus galima gauti per 3 darbo dienas, nereikia laukti 4-5 savaitės kaip pas baldžių. Tai yra dizainerų sukurti produktai, šie baldai yra atsparūs drėgmiai, jums tai reikia prasivežti juos namo ir pasikabinti. Anksčiau buvo įprasta vonios kambario gaminius rinktis iš daugelio gamintojų. Kadangi gamintojas išlaiko savitą stilių, vonios kambarį įsirengti tampa iššūkiu. Taip pat mes dar ir šalia to sugaištame labai daug laiko. Ir galų gale rezultatą gauname, ne to, kurio tikėjomės. O kasgi sudaro tą vientisą vonios kambario visumą? Dizaineriai sukūrė formas, kurios atsispindi kiekviename vonios kambario gaminyje, kuris ir sukuria tobulą stilių ir tą vientisą visumą. Tai galima atrasti dušo kabinoje, vonioje, balduose, praustuve, unitaze, netgi maišytuvuose. Baldų negalima glausti prie šildymo įrenginių. Baldus reikia saugoti nuo drėgmės ir garų poveikio, laikyti sausoje ir vėdinamoje patalpoje. Visos vonios kambario baldams naudojamos gaminti medžiagos yra pritaikytos ir lengvai valosi, lengvai prisižiūri. Tiesiog reikėtų vengti valyti su aštriais abrazyvo turinčiais valikliais. Veidrodžius reikėtų valyti su tam skirtomis priemonėmis ir taipogi vengti abrazyvų.